tai labą antrą ralio dieną visiems. Važiuojam mes jau šitie patiniukai du į nulinukų briefingą, kuris vyks 8.00 Utenos centre. Va, tai va. Vakar turėjom labai ilgą dieną ir tikrai nebuvo kada filmuoti, keli storius tai keliam, tai gal jie ir buvo jau prieš tai kelti. Bet realiai visą dieną nieko nepraleidot jūs, nes mes ją praleidom va čia Dusteryje, tiesiog šitoje aplinkoje 8 valandas plus minus. Susirašymų 118 sportinių kilometrų, patikrinti juos, tai kartu. Kalbant mineralio terminais, tai kokie 3,5 net arti 4 mineralių buvo surašyti, patikrinti. Ir šiandien bus pradėti važiuoti. Tai šiandien mūsų laukia 5-6 greičių ruožai, 40 km, tai 2 min... Jūsų gal ir laukia, o mes dar nežinom, kiek važiuosit. Nu taip, turėsim ir budėt. Tai kaip tik briefingė mums ir pasakys mūsų darbo grafiką ateinančių 2 dienų. Tai turim 3 misijas šitam ralyje, tai pirmoji yra treniruotė svarbiausia prieš Kauną. Antra, tai yra naujų Samsono amortizatorių išbandymas ir nusistatymai kažkie. Trečioji, naujų padangų testai. Pasibandysim naują padangas, naują gamintą, naują dalyką, žodžiu. Jeigu paeisti, tada jos bus tinkamos ir pasiniam etapui ir gal net kitam sezonui mineralio. Tai va. Ir aišku, ketvirtas, tai gerai praleis laiką. Žiauriai daug kalbėti. Na ką, sveiki atvykę į Uteną, ponios ir ponai. Samsonas ralio Utena, pirmas greičių ruožas, 06 ekipažas. Grįžom neplanuotai. 150 dešinys, 470. Tramplin kairiau 200. Kairi 600. Šimtas 50, dešiniai 6 per tramplinai, kairi 65. 200 atsargiai ten bus, tas neįprūda būtų gerai. Kairys 5, dešiniai 6. Čia. 200, stop, šikanas iš kairės. Gerai kimba, eik tiesiog. Aha, labai patinka. Šikanas iš kairės, 300. Dešinys 6, 150. Tramplin 70, kairys 4. Dešinys 6, 70, dešinys 2. Čia dešinys 2, 70. Tramplin 100, kitą mes. Neturim pavaros. Gerai. 100, dešiniai 6, kairi 6, 100, tramplin. 300, matai. Ten bus kairys 5 per trampliną. 200, tramplin. 70, tramplin. 200, atsargiai, kairys 3, nepjaut, neišleist. Kairys 3, nepjaut, neišleist, 150. Kairys 5, kairys 5, į dešinį 5, 70, atsargiai, čia bus lietai. Tramplin kairiau. Tramplin čiut kairiau gal metą. Čia, čiut kairiau gal metą. Kairys 6, į dešinį 6. 150, tramplin kairiau, 100, dešiniai 6. Čia dešiniai 6, 50, atsargiai, tramplin į dešinį, kairis 3, dešinys, 4, 3, skip. Ir kairis 5 per trampliną, 100, finish. Neturim trečią? Ne. Fuck. Esam pravažiavę pirmą, antrą greičio ruožą, o pravažiavę su nuotykiais. Mašinėlė tokioj pozicijoje dėl to, kad
pirmam greičio ruožas Pitrienuose dingo trečias bėgis. Pravažiavom, pavyko pravažiuoti ir antrą, nu taip pusėtinai. Ir tada finišavę, matėm, kad visiškai bėgiai dingo, dėžė užstrigo ant ketvirtą bėgio. Ir tiek reikalų, tai šiaip netaip degindami sankabą, davažiavom iki servizo, susišaudėm greitai dėžę iš Ukmergės. Matonės nuvažiavo paimt. Ir dabar vyrai keičia. Tai va tokie reikalai. Tai spėjom, sakau, pirmą, antrą pravažiuoti. Pirmas, nu, toks labai labai fainas. Antrą pravažiavom labai lėtai, kadangi, nu, trečias bėgis toks visai yra vienas pagrindinių. Tai arba antro, arba ketvirto. Nu ir tada jau baigės. Kebra sakė, kad smagratis prie pabaigos. Tai vat, nežinau, kiek važiuosim, pamatysim. Kiek laikys, tiek laikys. Važiuojam nuliais, treniruojamės. Aišku, gal funkcijos iki galo ir nepavyks atlikti, jeigu sugėsim, bet, nu, yra kaip yra. Ir dar vienas svarbus dalykas, tai mes šiandien ir rytoj testuojamės naujus upgrade'us automobilio. Tai turim Samsono amortizatorius, turim naujas padangas, nebe Raptorius, ir vairo kolonėlė, šiek tiek trumpesnė. Tai apie Samsono amortizatorius aš nelabai turi žodžių, nes visai kita mašina, standu viskas, į kelkraštį leis nebebaisu ir panašiai, tai viskas labai super. Padangas labai nustebino, atrodo tokios 23 eurai, paprastos navarkės žieminės, bet kimba tai labai gerai. Tai va, tiek žinių, o dabar einam pasižiūrėti, kaip sekasi vyram. Tai sulėkėm pirmus du, pastatėm, saugo. Dabar toks ganėtinai ilga pertrauka, nes kitą kartą važiuosim tik 13-3 kažkiek. Tai tikėtina, kad varysim va kavutės, pusrytukas ir varom pasižiūrėti ralį. O ko ne, toks tas nulių gyvenimas. Mašinėlė ok, dėžė ok, labai smagu matyti su daug, tiek daug prie trasos. Tai gerai visiems ralio, pasimojuosim. Tarpas. Nes reikia pažiūrėt, turim daug laiko iki 11 GR, tai va su kompanija žiūrim. Žiūrim, kaip reikia važiuoti. Tiksliau, žiūrim, ar jie važiuoja taip, kaip mes važiavom. Jeigu šturmaniukas rašo miestinio dopą, tai reiškia, kad važiuojam. Jessica Gilba. Jep. Tai ačiū va tiem žmonėm, susitvarkiam, viskas good, prasitestavau, kaip ir viskas veikia. Važiuosim į miestinį. O rytoj tikimės suvažiuoti bent pusę. Pusė per nuotaikos tokios negatyvės. Nu tai sakė smagračiai, sakė. Tai kiek laikys, tiek laikys. Damušim smagračiai panašu. Jep. Tai va. Paleidau. Muzono pasiruoši? Ne. Nedarysi? Kalbėsiu, nuviršaus tiesiog tik mirksi mergalkę. Neperlinkim lazdos. Teisingai. Miestinis grįžiuos. 3, 2, 1. Sveiki, sveiki. Nu, ko taip liūdnai, kolektyvas rankas į viršų. Va, tai va.
Nevaikštom po trasą, pasitraukit iš išorės. Up, up, up. Yeah. Utena, kur jūsų rankos? Sargi. Let's go. Gerai. Gerai. O, mergalkės priekyje. Tai va, drama įvyko. Mes, drama praėjo. Taip, praėjo. Suvažiavom viską, ką ir turėjom. Nu, aišku, nepabudėjom trečiam. Tai o už paslaugą nešam biški dovanų. Aš žinai, ko simboliška, man būtent šitą vietą, kur mes va dabar atsistojasi. Pernai metai šitą vietą mes sakėm, laukit žinių. Aha. Jau. Taip, taip. Čia sulaukit. Ja, ir šiaip šitas ralis toks biškiai simbolinis, nes vat mūsų mechanikas Karolis sakė, atsimenat, kaip praeitais metais per Uteną mes lietui stovėjom ir derinom... Trailerių parke. Ir galvojom, kaip čia geriau važiuoti. Kokį variklį pirkti. Kokį variklį, kaip mašiną pirkti. Tai va, simbolizmas. Einam atsidėkot kolegom. O ryt važiuosim toliau. Ai, tamsu jums, a ne? O mums galvojat, ne tamsu. Labas rytas. Vakar sakėt, kad patiniukai buvom, tai šiandien tu atsipėksim. Yra 6 valandas 33 minutės, trečioji ralio diena. 06 ekipažas juda pas savo damą į Uteną. O šiaip tai tik atsikėlus, aš tai bent jau nesupratau, kam čia keltis, nesgi sekmadienis. No. Sekmadienį ralio nebūna. Ai, pagrindinė diena. Tvarkaraštis budėjimo paruoštas. Jėzų, kai fūros spigina dar. Važiuojam po greito pusrytuko ir į 8. 7. greičio ruožą, kuriame startuosime. 8:10. Čia tokie reikalai įdomus vyksta. Papasakok. Prie 11 starto. Aš prie 11 starto stovim su visais ralio lyderiais. Tai Kauras važiuoja 0.7, Vladui duosim 0.6, va galės sulėkti, o Novakas grevy. Šturmanių kaip biškai pasimetę, pyksta. Sako, rašykit laikos, nu žodžiu. Aisvė, dabar nenervinkit, matėm, Aisvas labai, va, štai, piktas.
Be 5-7. Tradicinis video iš Desterio. Gautas iškvietimas. Nemuno žiedo apylinkės. Du diletantai keliauja link paskutinio mineralio etapo susirašymo pradžios. Jo, bet tamsu ne dėl to, kad vėluojam, o dėl to, kad rytas tiesiog. Tai... Šventai jau pabiškį lafonį. Bus įdomu. Labai, bet labai, man tas labai gerai pasakė, bus labai įdomu, nes laukia visiškas kontrastas su tuo, ką veikiam praeitą savaitgalį Utenoj. Nes čia bus nežinom kas, nes nieks bus... Nieks nežino. Ir kontrastas ne su Uteno, o su visais įvykusiais mineralio etapais. Ir... Dar net nieks neprasidėjo, o visi jau pasimetė. Ir sakydami, nieks nežino, tai organizatoriai irgi panašu nežino. Žodžiu, važiuojam į Kačergą, ten šiam bus pusė dienos realiai praleisim, ten varžos kroso trasoje 4 greičio ruožai, 2 greičio ruožai pačiom Nemuno žiedė. Man tas nebuvęs Nemuno žiedė, tai vakar pas Čepkauskiukus simuliatoriui bent jau pavažiavo, kad matytų, kas ta makuškė bent jau žinotų, nes kai atvažiuos pirmą kartą, aš atsimu mano pirmą kartą Kačergą, kai važiavau realybėj, ir atvažiuoju ir tas kalnas prieš akis, taksi, wow. Tai va, tai biškį simuliatoriam prasivažiavim bent jau, kad man tas suprastų apie ką ten, kur ten kas. O po to dar bus... Matau, to... nėra taip blogai. Aš Kačergui esu buvęs, bet nesu pats važiavęs. Ai, tai bent jau tie. Bet on board ir panašiai aš peržiūrėjęs daug. Crash compilation. Ir kas makuškas, ir kas ažuolai, žinau. Ai, tada gerai. Tai viskas tvarkovai, tam aš nervuojams. Žodžiu, su muštinukai gaspadinės paruošti pusrytukai, nes tikrai anksti kilom. Žiūrėjom susirašinėt, žiūrėsim, kas čia buvo. Šiaip net nežinom, ko laukti. Su kolegom šnekėjom, sakė, irgi visi tokie su klaustukais veidė. Vyčiūnas sakė, kad Sarimui irgi uraganinis vėjas ir lietus, tai panašu, kad mes beveik Sarimui neskaudžiai šitytas pats. Tik ne prie jūros, va. Dešinys 5. Tramplin 30, dešinys 2 nepjauti. Ramiai. Okay. 50, kairys 4. Ir dešinys 4 neišleisti. 20, dešinys 2. Čia dešinys 2. Ir kairys 2 neišleist. Čia kairys 2 neišleist, 50. Tramplin į kairį 3-4. Kairys 3-4. 100. Kairys 4, dešinė 3. Penkiasdešimt, tramplin drąsiai, 70. 70, dešinys 4, labai ilgas. Ir dešinys 6, kairį 6, 50, stop. Dešinys 2. Čia dešinys 2. 100 iki pasnės fiškės, kairys 0. Apsisukam. 100 dešinys 3, fiškė iš kairės. Gyvatė.
Aha, tramplin ir dešinys vienas platu. Šimtas, atsargiai, tramplinį kairis du. Penkias dešimt. Finish, kairis vienas. Absurdo. Labai ne. Pradžia bus labai užsukta ir tight. Dešinys 2. 70, kairys 3. Penkiasdešimt, dešinės 4. 50, kairys 5. 30, kairys 3. 100, bala per dešinę. Čia, bala per dešinę, 70. Kairys 5, 4, 100. Tramplin dešiniau, 70, kairys 5. Toliau. 50, dešiniai, 6, 6 drąsiai. 50, kairys 5, dešinį 5. Penkiasdešimt, dešinys 5. 50, stop, dešinys 0, siaura. Ir kairys 4. O, kaip čia išarto. Kairys 4, 70. Tramplin 100. Kairys 6, drąsiai 70. Kairys 5, 150, stop, šikanas iš kairės. Šikanas iš kairės. 70. Dešinys 4, į kairį 6. Du šimtai. Dešinys 4, 4, keep ir kairys 4. Šimtas 50, stop, šikanas iš dešinės. Čia šikanas iš dešinės. 50, kairys 4, ilgas. Ir 300, matai. Dešinys 6, stop, 30, šikanas iš dešinės. Šimtas. Tramplin, 30, atsargiai. Dešinys 4, 4, 3. Čia, 4, 3, 3 atsiprašau. 4, 3, 3 čia. Į kairį 4. 200, matai. Dešinys 5, 50, kairys 5. 50. Tramplin. 40, kairys 5, 50, dešinys 4. 100. Dešinys 4, į kairį 4. 100. Kairys 6, į dešinį 3, į kairį 4, neišleist. Ir dešinys 4, 50. Dešinys 4 per trampliną. Čia dešinys 4 per trampliną. 20, kairys 4. 100. Dešinys 6, 100. Čia kairys 4, 100. Ne, čia kairys 2, 2 pavojinga. 70, dešinys 6, 30, kairys 5, 100. Dešinys 6 per trampliną. 50, dešinys 5, kairys 6. Čia, kairys 6. 100 finish.
Gazo. Visa. Tai sveiki dar kartą. Sveikinamės jau dabar iš greičio ruožų. Stovim prie trečio GR starto. Suvažiuoti vienas kartas Nemuno žiedo vidiniai trasoje, tai krosiniai. Vienas miškuose. Taip krosiniai, tai taip, nu, juokinga buvo. Offroadas. Miškuose, nu, tipo kaip ir normaliai, bet slidu labai, tai kažkaip baisoka važiuoti, nes vienam posūkį gerai kimba, kitam kaip ant ledo slidu. Vieną posūkį biški pračiažiam, užgesim, atblinti teko, kai laiko pavarstėm. O dabar trečias, kroso trasa ir tada servizas. Kaip tau? Gerai, pažiūrėjau trasą, tai pradžiuvėjau čia. Tai gerai, tvarko, saugiai ir užtikrintai. Šitą pravažiuojam, pusvalandžio servizas ir tada jau bus... Ir dar Camry grupas. Ai, ok. Nu tai va, valandėlę turėsim čilo. Tai va, let's go. Ramiai, iki finišo. Nebandom nieko įrodyti. Su šypsena. Mes jau servizą. Karolis keičia ratus, nes galą trečiam greičio ruožė asfaltiniai atkarpoj. Su Bjorom buvo biškiai drifto duota. Klaudas Bučinskas išvažiuoja. Tai va, o šiaip tai, apart to gesinėjimo mašinas, viskas kaip ir okei, tik tai purvina labai. Ir kas stebėtina, tai antru važiavimu šitoj kroso trasoj buvo kur kas geriau. Buvo pravalyta trasa, sausiau, tai va, Klaudas Bučinskas sakė, kad jisai, nu, šeštas gal liktai atvažiavo, visi tie, kurie ten, nu, sakykim, 20 ar 30, tai ten, nu, smaginosi, nes Garmin buvo daug greičių važiavo. Tai vat, pavalgom, pašyvom ir lekiam toliau. Kairys 6.50, dešinys 5, į kairį 4.5 neišleist. Kairys 6.50, dešinys 5. Į kairį 4.5 neišleist. 50 dešinys 6. Į kairį 6 per trampliną. Į dešinį 6. Ir kairį 6. 70. Kairis 3 keep. Čia kairis 3 keep. 30. Dešinys 3 ilgas. 50 dešinys 3. Čia dešinys 3. 50. Dešinys 4, į kairį 4. 70. Ir čia 70, kairį 6. 100. Kairis 5, 70. Kairis 5 per trampliną. 70, stop, šikanas iš dešinės, vidu. Gerai. 70, kairį 6, į dešinį 6. 100. Tramplin ir kairys 5 per trampliną. 50, dešinį 6. 30, dešinys 4, 20, kairys 3. Ir dešinys 1. Čia dešinys 1. 50. Kairys 4, gal pjauti ir dešinys 1, nepjauti į kairį 2. Kairys 2. Dešinys 4. 100. Tramplin į dešinį 6. 70. Kairys 6, 100. Tramplin 20, atsargiai, kairys 3, pavojinga. 70, dešinys 5, ilgas, 50, stop, tramplin, į dešinį 2, pavojinga, 100, tramplin kairiau, 200 matai per duobes, tramplin dešiniau, 20, kairys 5, 50, tramplin dešiniau, 50, dešinys 4, keep, 20, stop, šikanas iš dešinės.
Čia šikanas iš dešinės. Kairys 5.50. Kairys 5.70. Kairys 4 neišleist. Čia kairys 4 neišleist. 30. Kairys 3.3. 50. Dešinys 5 per trampliną 70. Toliau. Dešinys 4.50. Kairys 4 ir dešinys 4. Ir 70. Stop, dešinys 1. Labai minkšta čia bus ta. Gerai. Dešinys 4 į kairį 4. Ir dešinys 4. 50, kairys 5 per trampliną. 50. Dešinys 4 į kairį 5. 150 atsargiai, dešinys 2. 20, kairys 2. Ir kairys 2. 70. Tramplin viduriu. 30, kairys 3. 30, kairys 3. 50. Dešinys 3, 3. Čia dešinys 3, 3. 70. Dešinys 5, 70. Kairys 4. 70. Dešinys 5 neišleist. Stop, 20 šikanas kairė. Puikiai, 100. Kairys 6 atsargiai, dešinys 3. Į kairį 5. 50, kairys 6, finish. 100. Nu, gražiai. Visai smagus. Labai smagus. Kas čia dužas? Mašina. Mašina, bet šiaip šaunuolis, tikrai man tai wow. Tai mano vietoj buvo biškė, ne toksai? Klaus. Šikną biškį pamėtė. Jo, visai nice. Man irgi patiko, šaunuolis. 8.5 mūsų skalėje. Labą dieną. Šiandieną tikriausiai aukščiausias balas. Nu, nes ir smagiausias dopas. Jo, fainulis. Tai ir vėl turim nemažai laiko. Stovim prie 6 greičio ruožą. Viskas labai smarkiai vėluoja. Nežinau šiaip, kas atsitikė greičio ruožą. Bet buvo išvažiavusios tarnybos liktai. Bet čia tik gandai, tai neaišku. Bet faktas, kad viskas vėluoja, tai pravažiavam trečią kartą šitą krosą trasą, jau į kitą pusę apsuktą. Šiaip visai fainiai buvo. Ir šiaip po servizo kažkaip nuotaika pakilus, kad ir pakritam smarkiai. Startavom 11, po servizo paregrupo 26 buvom. Nes kažkaip tai neturiu aš dar tokių kiaušų, kad čia tokiam siauram miške galima būtų lėkti. Dar šlapia buvo pradžioje prieš servizą, dabar jau biški praputė pradžiuvo. Tai, nu ir tas akivaizdu, kad praktikos reikia nemažai, kad galėtum tokiam siauram kely greičio ruožę lėkti, kai ten realiai dvi mašinas net neprasilenktų. Tai labai viskas arti, tai, nu aš kaip ir minėjau, tai reikia iki finišo atvažiuoti, kad sezonas pasibaigtų links maneta. Tai va, o ketvirtą visai šiaip smagiai sulėkėm, nes kadangi jau nebe 11 startavom, kelias jau buvo pakankamai pravalytas, tos pliurzos pradaužydas, tai visai nais buvo. Kas čia dar? Ai, nebegės tą mašiną jau, kažkaip. Karolį sakau, darai kažką? Jo, sak, prisilečiau. Tai va, tai nu, kol kas negesta, tai smagiau. O šiaip tai sparčių žingsnių lėkiam link savo pirmojo sezono finišo, pabaigos. Nežinau, šiaip, jeigu kolegas žiūrės šitą video, tai gal paantrinsit, kad
man asmeniškai, nu ir Matoni, ir šiaip su kuo kalbėjom, kažkaip nebuvo labai nuotaikos prieš šitą etapą. Kažkaip ten tas šaršalas Facebook'o erdvėj buvo pakilęs. Ir šiaip organizatoriam labai pasitempt reikia. Nes, nu, čia gal nebe labai ralis čia. Kovot nelabai pavyksta, tai, nu, kažkaip. Nu, bet svarbu davažiuot, nesulaužyt mašinos. Tai va, užsiplepėjom. Laukiam, kas čia įvyks. Nes aš, kaip matau, net svečiai ketvirto greičio ruožo dar nestartavę. Tai pakukuosim žodžiu. Reikėjo arbatytas ir sausainiuką pasimti. Gal dabar jau už kelių sekundžių on boardą pamatysit į šeštą. Dešinys vienas, 50. Dešinys keturi slidu. 50 tramplin viduriu, stop, kairys keturi slidu. Dešinys 5 per tramplin atsargiai. 50, dešinys 3, on asfaltas. Būtų atsargiai. Kairys 2 nepjaut, į dešinę 2 nepjaut. 50, dešinys 3, platu. 200. Fiškė per kairę, reikia paskutinės, dešinys 0, eurą apsisukimas. Daug geriau. 105 kairiau. Kairys 3, fiškė iš dešinės, 100. Gyvatė. Labai gerai. 100. Dešinys 5 ant žvyro, į kairį 3. Čia 3. 50, kairys 4, labai ilgas, mes jau jį ir važiuojam. Du šimtai. Fiškė iš dešinės. 300 kairiau. 4 labai ilgas. 50 tramplin, gal metą. 50 dešinys 3 nepjauti. Į kairį 4. 70, kairys 3. 50 dešinys 2 nepjauti. Ir kairys 3. Į dešinį 4, 40. Kairys 1 nepjauti. 50 finish. Ui, šokom kruosą trasoje. O tai va. Taip ir būna. Kačiargui, kas yra 4 atkelis? O ką, nieks nefilmavot? Na ką, ponios ir ponai, paskutinės šitų dviejų čiainikų pirmojo sezono greičio ruožas simboliškai asfaltiniai. Kačiarginės ten nuo žiedo trasoje. 9 sekundės. 70 fiškė iš dešinės į kišenę. Iki ažalo. Gali plačiau čia išsileist, treneriuks pabūs, vidu. Gerai. Stabdom. Kerba, kerba. Nice, bro. Čia fiškiai iš dešinės, gyvaitė 4. Labai gerai. Labai. Nice. 500. Vartai ir fiškiai iš dešinės ir kairys 0. Ui. O, kaip čia siūra. Gerai. Žiūrėjom. Makuškė.
Kariau. Čia gyvatė iš kairės. Gerai. Nu ir ant to šulinio bus gyvatė iš kairės. Kairės? Iš kairės. Čia. Iš kairės. Ponios ir ponai, sezonas... Atsargiai, nesislauši rankos. Yeah.